Diena. Mėly, jaunieji kolegos, būsimi Vilniaus universiteto studentai, mūsų bendruomenės nare, bent jau didžioji dalis, nebijoju, tapsite tokiais. Noriu jūsų paklausti, ar aš esu labai panašus į Lietuvos Respublikos prezidentą Antaną Smetoną. Ne. Ne. Ar aš labai esu panašus į Vilniaus universiteto filologijos fakulteto dekaną Antaną Smetoną? Ne. Taip. Ne. Nu kągi, sveikinu jūs, bent tuos, kurie stosite į filologijos fakulteto siūlomas programas, pirmą egzaminą išlaikėte. Aš iš tiesų nesu filologijos fakulteto dekanas Antanas Smetona. Nesu labai panašus, nežinau, gal mane išgelbėtų šukuosena, kasa, jeigu užsiauginčiau čia, pasiryščiau, taip gal būtų sunkesnis mano klausimas. Dabar jis buvo netoks, aš supratau jums sunkus, domitės universitetu. Aš aišku, galėčiau paklausti, tai kas aš toks esu. Esu oficialiai Vilniaus universiteto akademinių reikalų prorektorius, neoficialiai studentų reikalų prorektorius Juozas Galginaitis. Vilniaus universiteto rektoriaus profesorius Benedikto Juodkos vardu, visos akademinės bendruomenės vardu, sveikinu jūs čia susirinkusiu. Džiaugiuosi, kad čia taip gausiai susirinkote. Žinau, kai kas iš jūsų truputį sutrikę ir nesate gal labai patenkinti, kad tenka stovint, o čia yra ir beveik kaip Harvardo universitete, yra ir balkonuose daug klausytojų, žodžiu, bet taip įvyksta. Tikras universitetas, paskaitos, dažnai irgi taip vyksta. Va, sveikinu, džiaugiuosi, linkiu jums tikrai įdomiai praleisti dieną, sužinoti, pasirinkti, jeigu kas blaškotės, apsispręsti, kurią studijų programą verta Vilniaus universitete studijuoti. Ir su viltimi atsisveikinti su jumis, nes to išleisiu šią tribūną neapsišaukiliui Antanui Smetonai. Su viltimi, kad jūs sėkmingai baigsite mokslus, išlaikysite valstybinius ir kitus brandos egzaminus ir kad mes susitiksime kitų metų rugsėjo pirmąją dieną. Tokiam irgi labai įdomiame renginyje eisinoje nuo Seimo rūmų iki Vilniaus universiteto, skelbdami miestų ir pasaulyje, kas mes tokie esame. O esame mes universitetas ir jums prelegentas taip pat kalbės apie universitetinę studiją. Tai aš pabaigsiu vieną mintim. Vieną. 20 amžiaus vieno tokio žymiausių konservatorių mąstytojų, kai kas liberalams priskiria jį, Michaelo Oakeshoto mintimi, kurią mes esame, mūsų Vilniaus universiteto senatas įrašęs ir viename svarbiame savo dokumente apie epigrafą. Tai yra kas apibrėžtis, kas yra universitetas. Tai šis anglų filosofas, beje, kuris pats dirbo ir Kembridžo, ir Oksfordo universitetuose, London School of Economics, mokykloje 20 amžiaus mąstytojas, istorijos, religijos, teisės filosofas, politikos teoretikas. Jis yra taip apibrėžęs universitetą. Universitetas nėra mašina siekianti konkretaus tikslų.
ar kurianti konkretų produktą. Universitetas yra žmonių veiklos būdas, ar dar ir pridėčiau žmonių gyvenimo būdas. Aš nežinau, mes labai demokratiški ir prelegentai neparodo universitetų vadovybėj, ką skaitys studentams. Aš nežinau, ką kalbės Antanas Smetona, bet aš nebejoju, kad jo mintis, šios mintys, tiksliau, šitas kontekstas tikrai tiks tai, ką jis jums pasakys. Kas yra universitetinės studijos, ko jūs čia galite sulaukti šiuose pastatuose, šioje vietoje, šiame kosmodrome, iš kur kylome į žvaigždės, čia yra parašyta, him, itur, adas. To aš jums visiems ir linkiu. Gražios dienos. Sveiki mokinukai, sveiki mokytojai, čia turbūt vienas kitas yra, sveiki tėveliai, tikiuosi ir jiems labai svarbu, kur ir ko jūs čia vaikštote. Kaip prorektorius sakė, iš tikrųjų aš nesu atėjęs agituoti jūsų studijuoti filologijos fakultete. Tai man atrodo ir be agitacijų aišku, kad geriausias fakultetas. Bet aš čia noriu papasakoti apskritai apie universitetą. Kad jūs išgirstumėte iš pirmų lūpų, iš universiteto žmonių, iš universiteto žmogaus, kas čia yra, kas čia vyksta, ko čia mes norime iš jūsų, ko norite jūs iš mūsų. Ir visą tai, žinoma, yra truputį kitaip, negu jūs perskaitėte savo vadovėliuose apie universitetą arba išgirdote iš savo tėvelių, mokytojų, vyresniųjų kolegų. Kas yra universitetinės studijos? Kuo jos skiriasi nuo visų kitų studijų ir kas, kokia jų yra esmė. Kodėl jas verta rinktis, kaip rinktis, o čia ir yra mano šios dienos paskaitėlės užduotis. Sunku skaityti tokiai publikai, nes aš manau įreikli, su studentais daug paprašiau, ten nuo A iki Z programa yra. Perskaitai, liepiai iškalti, išmokti, viso gero. Aš jokauju, truputį sudėtingesni procesai, bet iš tikrųjų paaiškinti, kas yra universitetas, keliais žodžiais visada yra sunku. Universitetinės studijas, aišku, apibrėžia įstatymas. Kaip dažnai gyvenime būna, įstatymas apibrėžia vienus dalykus, gyvenime yra truputį kitaip. Tai nereiškia, kad mes susipykę su įstatymu, nors jeigu kas seka spaudą, turbūt atkreipia dėmesį, kad turbūt įpykstamės. Bet apskritai tai reiškia, kad universitetinių studijų supratimą papildome, išplečiame ir tuo sukuriame universiteto savitumą. Kiekvienas universitetas turbūt tuo kuria savitumą. Apie kitus universitetus aš čia stengsiuosi nieko nesakyti. Patys viską galite sužinoti. Be to, tai galbūt ir būtų nusižengimas akademiniai etikai. Štai ką sako įstatymas apie universitetinės studijas. Universitetinis išsilavinimas – tai išsilavinimas įgytas Lietuvos aukštosiose mokyklose, baigus universitetinių studijų programas arba doktorantūrą, pagal kurią suteikiama aukštojo mokslo kvalifikacija arba teisės aktų nustatyta tvarka pripažintas kaip jam lygiavertis užsienio mokslo ir studijų institucijose įgytas išsilavinimas. Viena vertus, gal tai ir
demokratiška, gal tai ir teisinga įstatymų prasme apibrėžti visiems universitetams vienaip. Bet kiekvienas tikriausiai be didelių įrodinėjimų supras, kad vieno universiteto absolventas yra vienoks, kito kitoks. Juk puikiai suprantame, kad Kembridžo, Oksfordo, Masačiusetso, Lomonosovo absolventai nėra visiškai tas pats, kas kokio nors Zambijos Respublikos universiteto. Ir ne todėl, kad skirtųsi jų diplomai, ar jais pažymimos kvalifikacijos, o greičiausiai vertybėmis, kurios yra įgyjamos tuose universitetuose ir vėliau skleidžiamos arba jomis vadovaujamasi visą gyvenimą. Būtent šita vertybių dedamoji žmogaus, o ne specialybės, profesijos ugdymo prasme ir yra universiteto išsilavinimo esmė. Išsilavinimas yra ne visai tas terminas. Į universitetą mes greičiausiai einame ne išsilavinimo, o išsimokslinimo. Nes išsilavinimas yra išsilavinimas plus išsiauklėjimas, vertybės, požiūriai. Išlavinti arba treining, ištreniruoti žmogų, kurioje nors srityje iš tiesų yra labai svarbu. Bet dar ką tik minėtų vertybių ir požiūrių, tas išsilavinimas iš esmės yra nieko vertas. Čia dažnai absolventai, kiek man tenka su jais bendrauti, kelia klausimą, kam mums viso to reikia? Duokite greičiau mums profesiją, specialybę, kad kuo greičiau įsilietume į darbo rinką ir pradėtume uždirbti pinigus. Tokie mąstytojai arba tokie klausimų kėlikai, aišku, yra supainioję studijų lygmenis. Dažnai girdim atsiliepimą, va, viename universitete tik teorijas mums kalo į galvą, o ateinu į rinką, nėra, nežinau, ką daryti. Nepamirškite, yra dar, jeigu kas manote, kad norite gilių ir gerų praktinių žinių, koleginis aukštasis išsilavinimas arba tiesiog profesinis. Ten tikrai įgysite praktinius įgūdžius, tikrai išsilavinsite, išsitreniruosite, įgysite darbo įgūdžių, bet ar išsimokslinsite? Va šitas išsimokslinimo klausimas universitete jums ir turi būti pats svarbiausias. Nes vis dėlto gyvenimas rodo, kad išsilavinimas arba išsimokslinimas be vertybių dedamosios nėra šiaip kokia vertybė, esamybė, duotybė. Pirmiausia, ko žmogus labiau išsilavinęs, bet kuo mažiau turi vertybių, jis yra pavojingas tiek sau, tiek visuomeniai. Vertybių ir požiūrių dedamoji universitetinio išsilavinimo struktūroje yra ypač svarbi. Ir tai galima įrodyti keliais pavyzdžiais. Tarkime, gavote puikų inžinerinį išsilavinimą ir pirmąją labai pelningą darbo užduotį – suprojektuoti ir nutiesti kelią per Vilniaus senamiestį, Rasų kapines. Va čia ir turi prabilti jumyse tos vertybės ir požiūriai įgyti universitetuose, neleisiantys jums to daryti. Mokslas, išsilavinimas be vertybių apskritai yra baisybė.
Juk iš tų pačių universitetų išėję mokslininkai kūrė vakciną nuo raupų, tebeieško vaistų nuo vėžio, bet tie patys mokslininkai, tie patys, galbūt net tose pačiose laboratorijose, sukūrė masinio naikinimo medžiagas VX, Bizet, Zarinas, Zomanas, Ipritas. Net išvardinu daugiau gėrybių negu blogybių. Vieni mokslininkai sukūrė branduolinį reaktorių kaip energijos šaltinį elektrinėse arba laivuose. Kiti branduolinę bombą. Nebe filosofinių išvedžiojimų, nebe filosofinio mokslininkų pagrindimo, rūko Osvencimo kaminai, veikia mirties lageriai Solovkuose, Norilskuose. Įdomu būtų paskaičiuoti, kiek humanitarinių ir gamtamokslių atstovų darbai prisidėjo naikindami žmonės ir kiek gelbėjo juos. Nesu įsitikinęs, kad pastarieji nusvertų. Taigi, išsilavinimas be vertybių, kurias mes pasistengsime jums duoti, nieko vertas. Suvokime tai, ateinate ne profesijos, o išsimokslinimo. Žinoma, tik vertybės labai greitai viena vertus gali duoti dorą žmogų, kita vertus, jeigu tik vertybėmis, bet nežiniomis grindžiame savo veiklą, labai nesunku virsti ir demagogu. Todėl be bendrojo universitetinio išsiugdymo privalu įgyti ir kurios nors studijų krypties žinių ir praktinių įgūdžių tam tikrą kiekį. Kokį tą žinių kiekį gauti, kurios krypties žinių kiekį gauti, jūs šiai teidami tikriausiai jau apsisprendėte. Galbūt net egzaminus pasirinkote, ar ne? Jau pasirinkote egzaminus, kokius laikysit? Ai, dar ne. Tai dar labai laiku čia rengiam šitą, kad galėtumėt pasirinkti. Vadinasi, mūsų užduotis ir yra padėti jums apsispręsti. Taigi, čia atėję ugdysitės per konkrečias mokslo sritis, kurių universitete yra 5. Ir jas, atkreipkite dėmesį, jūs ir turėtumėte iš esmės orientuotis. Pradedu, aišku, nuo man brangiausių humanitarinių mokslų. Humanitarinių mokslų kryptis – tai filosofija, literatūros mokslas, kalbotyra, klasikinė filologija, šalytyra, kultūros studijos, istorija, etnologija, semiotika, vertimas ir visa tai su daugybe variantų pagal šalis ir kalbas. Humanitariniai mokslai yra mokslai apie žmogų ir kultūrą. Toliau kalbėsiu apie kitus mokslus, pamatysite, kad žmogus irgi kai kuriems yra įdomus, nu, pavyzdžiui, medicinai. Bet čia mes turime dvasinį žmogaus pasaulį arba tai, ką žmogus sukuria, ką iš savęs išspinduliuoja kalbą, literatūrą, menus ir taip toliau. Regimantas Tamošaitis, mūsų fakulteto dėstytojas, nevengintis apsilankyti mokyklose, turbūt kai kurių mokinukų jau matytas ir pažįstamas, apie humanitariką neseniai kalbėjo taip. Manyčiau, kaip ir visada, humanitarinių mokslų vieta akademijoje svarbiausia. Ką aš jau sakiau jums? Nes humanitariniai mokslai visai žinijai ir akademiniam pasauliui yra stabilizuojantis veiksnys. Humanitariniai mokslai yra visų mokslų bendras vardiklis,
Jie padeda neprarasti svarbiausios vertybės paties žmogaus. Ką mes viską kuriame? Ką mes ieškome žinių gamtamokslių, pavyzdžiui, iš smalsumo? Taip, žmogus daug ką daro iš smalsumo, bet vis dėlto galutinis rezultatas vis tiek žmogui. Humanitarika padeda mums nepamiršti to žmogaus. Praktiniai mokslai ir technologijos žmogaus gyvenime turi instrumentinę reikšmę. Jie leidžia naudotis pasauliu, patogiau jame įsitaisyti. Teoriniai mokslai, spekuliatyvioji proto veikla yra ypatingas savižinos kelias. Žmogus būtent iš kitų gyvių šiame pasaulyje išsiskiria savižina. Tai yra pats bando pažinti save. Čia turiu galvoje ne biologinę prasme. Antroji mokslo grupė didžiulė yra socialiniai mokslai. Teisė, ekonomika, informacijos valdymas, edukologija, komunikacija, žurnalistika, psichologija, politologija, vadyba, sociologija ir kiti. Tai mokslai praktiškai ir teoriškai tyriantys žmonių tarpusavio santykius, bet atkreipkite dėmesį, svarbiausias aspektas žmonių tarpusavio santykius visuomenėje. Žmogus yra visuomeninis padaras. Jis negyvena vienas. Jis sukuria tam tikras struktūras, kurias socialiniai mokslai ir tyrinėja. Tyrinėja socialinių sistemų struktūrą, funkcijas, sąveiką su atskirais individais. Humanitariniai ir socialiniai mokslai gana artimi. Žmogus negyvena vienas, kaip sakiau, ir tai jums turėtų iš karto galėtumėt prisiminti Robinzoną Krūzą ir tas netruko įsigyti penktadienį ir sukurti tam tikrą visuomenės modelį, nors iš pradžių buvo vienas saloje. Fiziniai mokslai, matematika, statistika, chemija, fizika, aplinkotyra, geografija, geologija ir kiti. Šie mokslai tiria mus supantį materialųjį, dažnai negyvąjį pasaulį. Tai tikrieji mokslai. Lietuviškoje mokslo sampratoje nėra tos skirties, kuri angliško mąstymo žmonėms būdinga. Science ir humanities. Tai va tai, ką aš nekėjau, socialiniai, humanitariniai mokslai, yra humanities. Science'ais jų niekas nevadina. Lietuvių kalboje šios skirties nėra. Ir tai yra todėl, kad šie mokslai, pirmiausia yra fiziniai mokslai, pirmiausia yra be tautybės, be šalies. Tuoj paklausysite paskaitą apie lazerius. Jie visur vienodi. Ar Anglijoje, ar Afrikoje, ar čia. Lazeris yra lazeris, net Afrikoje. Poetas Lietuvoje yra visiškai ne poetas Afrikoje, yra atvirkščiai. Mes, aišku, galime didžiuotis kaip lietuviai ir Lietuvos lazerininkais ir Simonavičiaus artilerijos menu. Bet iš tikrųjų, jeigu taip giliau pakapstytume, kokio nors lietuviškumo čia ieškoti beprasmiška. Mokslas yra universalus, čia science prasme. Pagaliau tai juk ne tautai, ne valstybei, ne sociumui skirti dalykai. Tai arba šiaip pažinimas mūsų supančio pasaulio, žmogus juk smalsus, arba pritaikymas mums patogiau gyventi to pasaulio.
apskritai dar neaišku, kiek progreso variklis yra tinginystė. Kodėl žmogus išrado ratą, nes jam tingu buvo stumti maišą žemę. Su ratu tai yra lengviau. Ir šitie mokslai fizikiniai, aišku, yra labai artimi technologiniams mokslams, kurių universitete dėja yra nedaug. Elektronikos inžinerija, medžiagų technologijos. Tai išteklių praktinis taikymas. Bet ir visiškai suprantama, nes mes juk deklaruojame universitetą kaip žmogaus ugdymo, vertybių, visuomenės lyderių rengimo vietą, kur praktiniai dalykai iš esmės yra greta bendrųjų, bet ne priekyje. Ir paskutinė grupė labai įdomi ir svarbi, tai biomedicinos mokslai. Medicina, biologija, biochemija, botanika, zoologija, odontologija, slauga ir kiti. Šitie mokslai tiria, o šiandien prisiminiau genetikus ir pertvarko gyvąjį pasaulį. Juk nenorit genetiškai modifikuotų produktų, ar norit? Tuo užsiima biomedicinių mokslų žmonės. Aišku, šią prasme, žmogus kaip gyvis yra biomedicinių mokslų objektas. Bet čia yra gyvybės mechanika, ne dvasios. Tokia skirtis yra tarp humanitarinių ir biomedicininių mokslų. Nepaisant to, kad čia tokie skirtingi mokslai yra egzistuoja universitete ir apskritai realybėje. Sąsajos tarp jų arba jų specifika yra viena vertus labai įdomi, netikėta, kurią čia išvardysiu, kita vertus trinasi ribos tarp mokslų. Tyrimo metodai ir pažinimo objektai, aišku, leidžia daug stambesnę takoskyrą tarp mokslų. Tai humanitariniai, socialiniai, vienoj pusėje, gamta moksliai, fiziniai, biomediciniai ir technologijos. Skirtis labai įdomi. Humanitarai gali gauti žinių ne tik apie tai, kas yra, bet ir apie tai, kas turėtų būti. Gamtamoksliai, kas turėtų būti, klausimo nesprendžia. Humanitariniuose moksluose labai įdomu, pažinimo objektas ir subjektas sutampa. Tai yra pažintojas ir pažįstamasis yra tas pats asmuo. Jei gamtos tyrimo praktikoje kas nepasiseka, žinome, mes puolame, arba gamtamokslų žmonės, puola ieškoti klaidų teorijose. Dėl humanitarinio pažinimo klaidų ne visada teorijos kaltos. Gali būti kalta ir pati tikrovė. Tai yra, jeigu susipainiojau pats savimi, savyje, arba susipykau pats su savimi. Aišku, skirtis tarp objekto ir subjekto išnyksta. Gamtos mokslai nėra veikiami išvadų ir prognozių. Mes galime prognozuoti šito kalno išnykimą ar sudulėjimą, kiek norim, o jis stovi ir stovės, arba išnyksta, kada jam reikia. Nėra ryšio tarp mūsų prognozių ir kalno. Socialiniuose moksluose gali būti ir kitai.
o kai kada net specialiai siekiama keisti objektą. Tai yra santykius tarp žmonių, keisti santykį su pačiu savimi. Šiuolaikinėme pasaulyje ribos tarp mokslų nyksta. Sakoma, kad ir didžiausi atradimai padaromi mokslų paribiuose. Bene ryškiausias ir čia lengviausiai pademonstruojamas ryšys tarp mokslų ir apskritai žmonių gaus veiklos ryčių žymioji matematikų Fibonačio seka. 13 amžiuje matematikų atrasta reiškia maždaug taip. Trečias iš eilės einantis skaičius yra pirmųjų dviejų suma. Labai įdomu tai, kad šita seka reiškiasi nuo gamtos Dievo skliausteliuose, kaip kam čia patogiau, kūrybos iki meninės žmogaus kūrybos. Štai matematinė formulė. Tai yra gyvosios gamtos augimo dėsningumai paklūsta Fibonačio sekai, mūsų galaktikos plėtimasis paklūsta Fibonačio sekai, architektūros ir meno kūriniai irgi gali būti Fibonačio sekos. Juose galime pamatyti Fibonačio seką. Arba net labai utilitarūs dalykai, pavyzdžiui, prekybos biržose akcijos, sprendžiama, kada pirkti, kada nepirkti, pagal tam tikrus koeficientus, išvestus iš Fibonačio sekos. Taigi ribos tarp mokslų iš tikrųjų labai neaiškios. Suvokiant tą mokslų skirimo sąlygiškumą, universitete po truputį keičiasi ir programos. Dalis fakultetų nuo šių metų jau siūlo modulines studijas, kurių esmė šalia bendrojo lavinimo ir pasirinktos studijų programos pagrindų galimybė gauti ir gretutines studijas. Pavyzdžiui, filologas ir žurnalistika, pavyzdžiui, biochemikas ir matematika ir taip toliau. Tiesa, ne visuose fakultetuose tai yra. Būsite fakultetuose, pasidomėkite. Iš to, ką pasakiau, žinoma, jaunam žmogui kyla pasirinkimo klausimas. Nebeaišku, kokiais kriterijais rinktis, pro kurias duris įžengti į universiteto pasaulį. Pro gamtamokslinės ar pro humanitarinės, socialinės. Tų kriterijų, kiek aš pažįstu jūs, yra nemažai. Vieni mėginsite jau orientuotis į tai, kas mokykloje geriausiai sekėsi. Kiti paklausysite tėvų ir draugų patarimų. Čigonas dėl kompanijos net pasikorė, kaip žinote. Treti mėgins vertinti finansinės galimybės. Tai be krepšelio studijų kainos labai skirtingose fakultetuose. Nu, filologui užtenka kompiuterio ir pieštuko, fizikui vos ne branduolinį reaktorių duok. Kaina jų skirtinga. Ketvirti, čia turbūt blogiausias pasirinkimo kriterijus, mados klyksmui pasiduoda. Kas dabar madingiausia? Teisė, ekonomika, socialinis darbas. Penkti galbūt bandys racionaliai patyrinėti, o kasgi darosi su darbo rinkos į rinką atskiruose segmentuose, kaip aš įsidarbinsiu, kokią algą vidutiniškai gausiu ir taip toliau. Mano galva visa tai yra absoliutus niekai ir gana dažnai gyvenime dėl to teks gailėtis. Išduosiu dvi paslaptis, pagal kurias reikia rinktis specialybę. Pirma, renkamasi labai paprastai. Širdimi. Aišku, kad šis kriterijus kažkoks nelabai aiškus, be galo filologinis. Bet jis
patikėkite mano patirtimi, yra veiksmingas ir patikimas. Tarkim, kaip renkamės mes, jums dar čia ateitis, vyrą arba žmoną? Širdimi, akimis, žodžiu, patikimu. Įskaičiavimas čia galimas, bet tikriausiai įrodinėti nereikia, kad gero iš to maža. Tai va, ar pagalvojate kada nors, kiek laiko didžiąją gyvenimo dalį praleisite su savo brangiausiu žmogumi, o kiek su bendradarbiais, dirbdami darbą, kurį išmokote universitete? Ryte pakniopstumis į darbą, valanda pusvalandis bendrai su žmona arba vyru, vakare 3-4 valandos iki miego, o ištisą darbo dieną 8 valandas su savo mylimu, brangiu, įdomiu ir nepakartojamu darbu, o gal nuobodžiu, nekenčiamu ir šlykščiu. Ir taip kasdien, iki pensijos. Taigi, labai gerai pagalvokite, kur jūs traukia širdis, interesai, proto sankloda, bet ne čia minėti įskaičiavimą, draugai, ką pasakys, rinka, rinka keičiasi, kas vienas. Antroji, arba antrasis, paslaptingasis kriterijus, apie kurį mažai kas masto, yra pinigų ir sėkmės šaltinis. Jeigu mes jį suvoksime, mes suprasime, kad pirmasis pasirinkimo kriterijus yra irgi esminis. Teisininkai labai gyvena, medikai, ekonomistai taip pat. Ar tikrai? Gal tai mitas? Taip, galiu jums duoti čia pat pavyzdžių, vos ne milijonierių teisininkų, verslininkų, gydytojų. Pasiskaitykite spaudoje šitą blizgių žurnalus, rasite pilną. Bet lygiai taip pat galiu aš jums parodyti, apie jos blizgių žurnalai nerašo, kokiu nors plumpiškiu įgaliotinį, kuris yra irgi toks pateisininkas, bet dirba vos ne už minimumą. Štai jums teisė. Arba gydytoja rajono ligoniniai, apiplėšinėjama visų valdžių. Ne studijų programos lemia jūsų būvį ir būtį, o jūsų elgsena toje studijų programoje ir tolimesnėje darbinėje veikloje. Svarbiausia, ką jūs turite padaryti, turite tapti geriausi savo srityje. Ir tada visiškai nesvarbu, ar jūs būsite geriausias fizikas, ar jūs būsite geriausias chemikas, ar jūs būsite geriausias filologas, šlovė, sėkmė, pinigai bus jūsų. Bet tik geriausių. Ir kokiomis sąlygomis tai pasiekiama, pasidairykite vienas į kitą, kaip bažnyčioje sako, palinkėjimas gero žodžio, o aš jums sakau, pasižiūrėkite į savo krūviną konkurentą. Taigi konkurencija ir mėgstamas darbas. Tai aiškiai koreliuoja su pirmąja sąlyga. Taigi renkamės širdimi ir siekime tapti geriausiais. Pavyzdžių kiek norite. Štai visai neseniai biochemikai, pamiršau aš tą pavadinimą, čia gal skaitys, apie lazerius pasakys. Biochemikai pardavė savo sukurtą įmonę amerikonams už begalę skaičių milijonų, neįsivaizduoju kiek. Štai filologija sukūrė savo leidyklą rinkoje antra ar trečia, irgi milijoninė vertė. Štai medikas įkūrė grožio kliniką, kuris irgi nesiskundžia gyvenimu ir taip toliau. Taigi, pasirinkimo kelias labai paprastas. Tai, kas jūs mėgstate ir tai, kaip jūs to siekite.
Kokie po pasirinkimo tolimesni keliai? Žinoma, jūs dar tik stojate. Bet ar numatote, kas bus po studijų? Po universitetinių studijų? Su išsilavinimu ir vertybėmis? Kelių nedaug. Jų yra trys. Aišku, tai aš supaprastinu, bet baigę studijos universitete, jūs pasuksite trimis keliais. Pirmasis. Savo išsilavinimą paversite profesiją. Tapsite mokytojais, operuosite žmogų, valdysite mobiliojo ryšio sudėtingiausią įrangą, vadovausite prekybos tinklui ir taip toliau. Tai yra, savo įgytą išsilavinimą pritaikysite praktinėje veikloje. Antrasis. Pasuksite mokslo keliu. Ir sieksite arba pakeisti mane su prorektoriumi, kada nors iš jūsų kažkas išvarys mane į pensiją. Deja. Arba įsikursite mokslo, pasaulio mokslo centruose ir universitetuose. Ir trečias kelias. Pats rizikingiausias. Bet kartu įdomiausias ir teikiantis daugiausia šansų visomis prasmėmis. Tai ir labiausiai tinkamas kelias būtent universitetinio plataus išsimokslinimo žmonėms. Sunku jį konkrečiai įvardinti šitą kelią. Bet bene tiksliausias pavadinimas būtų pasukti visuomenės lyderio keliu. Kaip jūs žinote šiandien, medikas vadovauja kariuomenei, fizikas valdo vyriausybę, ekonomistas prezidentauja, filologas su mediku dirba diplomatinį darbą. Ką noriu to pasakyti? Juk nėra studijų programų, kurios vadintųsi prezidento bakalauro programa. Ministro bakalauro programa. Stambiaus įmonės vadovo bakalauro ir magistro studijos. Mokyklos direktoriaus magistro programa. Kaip po toks reiškinys šiam pasaulyje jau yra atgyvenęs. Iš tikrųjų, mes peržengiame arba esame tapsime visiškai kitokių visuomeninių santykių. Šiandien žinių visuomenė yra arba pasiektas dalykas, arba atgyvena, o mūsų visuomenė pirmiausia turėtų būti kūrybinė visuomenė. Todėl tam turite rengtis ir formuoti atitinkamus įgūdžius, kūrybinius įgūdžius. Visos universiteto programos būtent tam ir yra skirtos. Baigdamas norėčiau pakomentuoti. Ar jau man pabaigs? Baigdamas norėčiau pakomentuoti šių dienų aktualiją, kuri puikiai iliustruoja mūsų vertybės. Kaip žinote, mokslo ir studijų įstatymas reikalauja universitetams persitvarkyti ir tapti viešosiomis įstaigomis. Ta proga politikai lyg nei čia, nepastebimai, pamėgino apkarpyti universiteto autonomiją. Ką reiškia universiteto autonomija? Ne tik savivaldą, savireguliavimą, laisvų žmonių bendruomenę, bet ir apsaugą nuo trumpalaikių politikų ir valdžios interesų kaišiojimo į universiteto ratus. Kaip mes, būdami priklausomi nuo kažko, galime parengti nepriklausomą žmogų. Pavyzdžiui, visuomenės kritiką, žurnalistą, politologą. Laisvus žmonės gali rengti tik laisvi žmonės. Tai principo klausimas. Todėl universitetas pasipriešina politikų valiai. Šioje vietoje man norėtųsi pacituoti Lietuvos nepriklausomybės deklaraciją. Deja, ji yra tik deklaracija. Tenka pasitelkti Jungtinių Amerikos valstijų nepriklausomybės deklaraciją, kuri yra ne šiaip deklaracija, o deklaruojamų vertybių rinkinys.
Citata. Bet kai ilga piknaudžiavimų be prievartos grandinė nenukrypstama į orientuojimą į tą patį tikslą įrodo klastingą užmačią paversti priversti tautą susitaikyti su neribotu despotizmu, pasipriešinimas tokiai valdžiai ir naujų ateities saugumo garantijų sukūrimas tampa tautos teisę ir svarbiausia prievolę. Taigi, jūs turite tapti tokie žmonėmis, kurie anksčiau ar vėliau sugebės atskirti, kas yra gėris ir blogis ir jam pasipriešinti. Taigi, jeigu jūs pasiryžę krimsti mokslo šaknį karčią, jeigu jūs esate kūrybingi, taigi, jei jums priimtinos universiteto vertybės ir jūs pasiryžę jomis vadovautis, taigi, jeigu jūs turite ryšto tarnauti pirmiausia tautai ir valstybei, o ne valdžiai, taigi, jeigu jūs suprantate, kad norite ne greitos profesinės gražos, o rimto išsimokslinimo, taigi, jei jūs suvokite, kad tai taps ne tik jūsų profesija, bet ir jūsų asmenybės dalimi, gyvenimo dalimi, kuris reikalaus nuolat nenurimti, nesitaikstyti su blogybėmis, ieškoti ir studijuoti visą gyvenimą. Taigi, jeigu manote, kad esate laisvi ir norite tapti iš tiesų laisvi, bei žadate suvokti, kad laisvė ir atsakomybė visada greta, taigi, jei jaučiatės turi jėgų tapti tikruoju mūsų krašto elitu, Vilniaus universitetas jums. Iš čia kylama į žvaigždes.